mafijozų gyvenimą, Edmundai. Esate dainavę mafijozų kada nors? Aš asmeniškai juos pažinojau, aš būdavau ten kaip svečias ir aš esu gavęs. Striptizo šokėja Vilma. Ai, viešpatė. Mus bando numušti nuo teisingo atsakymo. Žaidimas galvok šeštadienį 19:30 per žiūrimiausią televiziją TV3. O taip pat žaisk Power Hit Radio eteryje ir naujienų portale tv3.lt.